Šio amato tradicijas man perdavė tėvas. Jis vis kartodavo, kad medį reikia rinktis atsakingai. Svarbu, kad jis būtų išaugęs derlingoj lietuviškoj žemėje. Jis turi būti ne tik tvirtas, bet ir lankstus. Tai savybės, kurias įprasminti skatina tėvų atmintis. Jomis vadovaujasi gyvenime. Pagal jas renkuosi ir banką. Mūsų stiprybė mūsų šaknyse. Šiaulių bankas.